Tai pirmiausia, tradicinis klausimas, kaip vertini šiandienos startą, šiandienos savo šuolius? Nelabai patenkinta, manau, kad normalu dėl to, kad žiūrint į geriausią sezono rezultatą, bendrai potencialą, tai tikrai nėra tie skaičiai. Kaip sakau, su viena koja tikriausiai toliau galėčiau pertreniruoti, pasišokti, bet dėja nežinau, kas matė transliaciją. Pirmi 2 šuoliai buvo toli nuo lentos ir tai yra problema, su kuria aš susiduriu antroje sezono pusėje. Tai nėra paslaptis, ne tiem, kas stebi šiek tiek tą lengvąją. Tai tokia pati situacija vyko ir čia. Paskutinis bandymas buvo tikrai geras, tikrai neblogas, bet dėja buvo ženklas. O kaip manai, kas visgi pakišo koją šiandien pasiekti bent jau savo geriausią sezono rezultatą? Tai būtent šitą situaciją reikia suprasti, kad nežiūrint, kad mes tikrai labai gerai atsidarėm sezoną ir daug varžybų buvo gerų, bet antrą sezono pusę šiek tiek pametėm, pasimečiau užstrigėjimą ir nepaslaptis, kad su tą problemą susidūrėm ir tiesiog pritrūko laiko, Europoje jau buvo čia pat, pritrūko laiko susidėlioti ir išspręs šitą reikalą ir, kaip sakau, nori, nenori, kaip ir jau minėjau kolegom, kad kada ir toks čempionatas, tu supranti, kaip tu tais varžybose prieš tai, treniruotėse ir galima nedalyvauti varžybose, galima, kaip sakau, bėgti, slėptis, bet mes vis laik pasirinkam, kokia situacija būtų atvažiuoti ir daryti savo darbą ir kovoti iki galo. Labai gaila, kad nepavyko pataisyti šitą reikalą, bet sąžininkai pasakius, Europos čempionate sunku taisyti tokias klaidas, o prieš tai tiesiog mums šiek tiek pritrūko laiko. Kas dar laukia šiame sezone? Turiu šiek tiek porą pakvietimų į komerciją, bet sakiau, kad duosiu žinoti ir duosiu atsakymus po Europos čempionato, priklausomai kaip jausiuos. Vėlgi, manau, kad esu tam etape karjeros ir lygmenį, kur tiesiog dalyvauti aš nenoriu, tai galimai kažkiek ir žalingai yra iš sveikatos pusės, tai noriu pasikalbėti su treneriu, pasižiūrėti, kiek liko dar jėgų, nes sezonas ilgas buvo ir daug dalyvau varžybose, tai pasižiūrėsim, jeigu susitvarkysim, tai kad turim sutvarkyti, dar dalyvaučiau, jeigu ne, įsiilsėtis. Tavo pačios treneriui Mariui Vadeikiui pritrūko vos žingsnio, kad irgi būtų čia su tavimi čempionate. Jis turbūt yra pavyzdys kaip itin ilgos karjeros. Ar tave įkvėpia būtent tavo trenerio pavyzdys? Jo, aišku, be galo ir įkvėpia ir jis ir treneris, ir, kaip sakau, treniruočių kompanionas labai geras kartais yra. Ir be abejo, labai gaila, kad jo čia nėra, dėl to, kad, sakau, kartais pritrūksta kažkokios tokios sėkmės ir tai yra sportas ir kartais tai yra toks labai skausmingas, bet per atstumą jaučiu palaikymą ir jau žinau, kad stebi, žinau, kad labai pergyvena, nes jaučia viską tą, ką ir aš jaučiu ir žino, kiek buvo įdėta darbo ir žino, kad tai nėra, šitas rezultatas neatspindi visko to, ką mes padarėm ir lygiai kartu su manim pergyvena dėl šito. Ačiū.